Laidos partneriai Flamingo Pink Sushi – malonios staigmenos sushi mėgėjams. Labas rytas visiems, kurie žiūrite laidą Teritorija. Vieni gyvena pomėgio laukimu, nes jį įtakoja sezoniškumas. Kitigi nežiūrint to, koks oras, neria į stačią galvą. Tad artimiausią pusvalandį teritorijos verti prisiminimai ir dar neatvėsia praėjusios savaitės įspūdžiai. Tad pabūkime kartu. Ekspedicija Baltosios naktys įgauna pagreitį. 5 draugai, 5 motociklai ir daug bekelės. Atgaivinta tradicija, ekstremalios oro sąlygos ir kylančios sniego dulkės. Bei apie savotišką žaidimo aikštelę danguje. Apie tai jau artimiausią pusvalandį. Ekspedicija Baltosios naktys įgauna pagreitį. Įprasta, kad enduro mylėtojai kelionėse nesirenka prabangių viešbučių. Jie mieliau susilieja su gamta. Palapinės, uodai, maistas pagamintas ant laužo. Tai neįkainojamos atostogų akimirkos. 4 vyrukai ir 1 mergina, tad kirbėjo mintis jos pačios paklausti, kodėl ryžosi tokiai kelioniai. Aš ir norėjau, kad būtų toli, nes važiavom į tą kraštą, kuriame dar niekada nebuvau ir nežinojau, kada galbūt dar gyvenime man galbūt atsiras galimybė nuvažiuoti. Labai norėjosi į šiaurę tų baltų naktų pasižiūrėti, visa kita jau buvo nesvarbu, kas nutiks kely, kaip bus. Svarbiausia važiuoti su gera kompanija ir štai, grįžom sveiki gyvi. Dar viena kelionės diena ir ekspedicijos Baltosios naktys moto dalyvių penketukas Emilė, Dainius, Tomas, Mindaugas ir Aidas tęsia kelionę. Šios dienos tikslas pasiekti Kem miestelį, įsikūrusi prie Baltosios jūros. Jei norite pamatyti jūrą, reikia išlaukti to момento. Как вас зовут? Хлебнов. Но это фамилия. Александр. Александр. А вы здесь живете, да? Да, Николаевич. Николаевич. А вот как с морем? Бывает вода? Вода так сейчас сухая. Ага. А потом... Прибывает к вечеру уже. К вечеру? Да. Сегодня будет? Да. Nors įsivaizduoju baltą, švarę, pingvinai. O čia prašau, pagaliai, ežiai. Ežiai vaikšto? Iš kur jie čia atsirado? Už 200 litų gavę nakvynę, pirtį, garažą jie įsikūrė Kem miestelėje, o vakarop pasinėrė į naktinį gyvenimą. Anksti ryte išplaukė keltas. Ištvermingieji gula poilsio likus valandai iki žadintuvo. Metas keltis ir ruoštis ilgam plaukimui per Baltosios jūros vandenis iki Šventojo vienuolyno. Visi kabutėse žvalūs ir laimingi. Diena be motociklų. Po beveik 4 valandų plaukimo per Baltąją jūrą pagaliau pasimatė vienuolynas. Ten žmonės keliasi į tą salą, savaitę, 2 irgi atitrūk būtent nuo tokio miestietiško ritmo gyvenimo ir reikėtų daugiau laiko praleisti. Mes irgi praleidom ten laiko, bet buvom išsinuomavę dviračius. Su dviračiais irgi apvažiavom tos salos pagrindinės lankytinas vietas, ten labai gražus vidury ežeriukai yra, kurie susisiekia kanalais, jais galima plaukėti su valtėmis. Rusijos senovę galima nuotraukose pamatyti, eksponuojamuose. Dabar ten yra atstatinėjamas tas vienuolynas. Vienuolynas pats labai įdomus. Jisai sulipdytas iš įvairių gabalų, statytų įvairiais laikotarpiais. Pirmasis vienuolynas apie 14 amžių. Tokio. Ir vėliau po truputėlį buvo pristatinėjama. Ir svarbiausia, kiekviena ta nauja statinio dalis jinai yra visiškai skirtinga, statyta iš kitokių medžiagų, visai kitos stilistikos, bet kartu visas tas statinys atrodo labai vieningas. Į krantą parsirado apie 9. Šiuo metu yra 11 valanda vakaro ir mes tik dabar pradedam savo kelionę. Tai yra mums iššūkis. Tai mums įdomu, tai yra Baltosios naktis, turim 300 km kintalakšos, turim daug jėgų, privalgę šokolado, gazuosim.
Noras pamatyti ir pajusti važiavimo malonumą esant baltosioms naktims privertė sėsti ant motožirgų ir važiuoti. Mintis buvo įveikti bent 100 kilometrų iki Kandalakšos. Važiavimas teikia malonumą. Pritemsta, bet pakankamai šviesu. Važiuosi lengvai ir kažkaip visai neima miegas. Ekspedicijos dalyviai per pirmąją Baltųjų naktį nutarė važiuoti iki pat Kandalakšos, kur prasideda pietinė Baltosios jūros pakrantė. 102 stoja, bendrauja, kvailioja, tai juk pirmoji jų baltoji naktis kelyje. Apie 5 ryto pasiekė Kandalakšą, pravažiavę dar keletą 10 kilometrų surado privažiavimą prie jūros, tai tik 6 ryto ėmė tikti palapinės, o pirmieji važiavimo įspūdžiai aplankė tokie. Jausmas toks keistas iš tikrųjų. Pats važiavimas tai buvo iš tikrųjų, afigenai. Važiuoji ir jauti, kad kažkaip tai, kitaip. Kažkaip gera. O dabar tai jo. Miego nelabai norisi, bet matyt, kad reikia. Teks. Jo. Naktis kaip? Kaip diena? Kaip diena. 1 valandą čičiut pritemo. Paskui pradėjo švist. Pirmas lietus. Švelnus. Aš nežinau, miego noriu. Naktis balta, bet vis tiek naktis. Žiauriai fain. Šiaip tai labai gražu, kur atvažiavom. Balta naktis buvo, kažkaip pasakius, įspūdinga turbūt. Graži, bet sunki. Perbėgo stirną per kelią prieš mane. Tada pravažiavau, kažkas dar bandė bėgti. Staiga pagrįžau. Ten buvo kažkoks žvėris panašus, nežinau, gal vilkas, gal lapė, kažkoks rudas, bet panašus į vilką. Tai va. Ir kadangi paskui dar už manęs važiavo Ziūnė ir dar daug važiavo, tai tas žvėris nebepagavo stirnos, žodžiu, sugaidinom vakarienę. Niekas nematė. Klinkui pelkės, tu važiuoji tiesiu asfaltiniu keliu, vidury nakties, bet ta naktis balta. Tai va ir kelionės pavadinimas iš to kyla, nežinom, kad kaip tik bus laikotarpis su baltosiam naktim. Baltosios naktis iš tikrųjų pats geriausias, vienas iš geriausių prisiminimų. Niekada nepatirtas jausmas, nerealus jausmas, turiu pasakyti. Grįždami ir tarpusavį kalbėjom, kad būtinai sugrįšim jų dar pamatyti. Nes tai yra labai smagu. Prabudę kažkur apie vidurdienį, išgėrė kavos ir vėl į kelią. Šios dienos tikslas pasiekti Varzugos kaimą. Tai kelionės ryčiausias taškas. Ten baigėsi visi Kolos pusiasalio keliai. Tas raudonas šiuo reiškia, kad ten enduro. Nes tas pats kelias pereina į raudoną. Kurioje? Pravažiavus Sumbos miestelį, ekspedicijos Baltosios naktis dalyviai netrukus ir vėl pasiekė smėlėtą bei akmenuotą Baltosios jūros pakrantę. Čia nenusakomas jų džiaugsmas tiesiog tryško. Motociklais jie raižė Baltosios jūros pakrantę ir pagaliau ratus įmerkė į šaltą ir sūrų jūros vandenį. Į Baltąją jūrą. Persas, ramaniakas. Bet jau man gana. Tai sušlapinote, taip Honda vėl nebevažiuos dabar. Hondas visada važiuoja. Uodas čia kanda. Reikia biškį pat prižiūrėti. Atgaivinta tradicija, ekstremalios oro sąlygos ir kylančios sniego dulkės.
bei apie savotišką žaidimo aikštelę danguje. Laidos partneriai Flamingo Pink Sushi – malonios staigmenos sushi mėgėjams. Rubrikoje pramogos apie adrenaliną sklindantį iš dangaus. Tradicinė oro šventė Trakuose buvo skirta paminėti Lietuvos valstybės atkūrimo dieną, vasario 16-ąją, bei skatinti žmonės turiningai leisti laisvalaikį. Kaip pilkas dangus ir kur tik akis apriepė sniego pusnis, parasparniai, dar vadinami dangaus paukščiais, ne tik pakėrėjo, bet ir tapo azartiškų reginių. Skristi yra viena, tačiau tiksliai nusileisti ir dar šiek tiek praskristi. Užduotis nelengva, tačiau labai įdomi. Kiekvienam parasparnininkui reikia ne tik sėkmės, bet ir tikslumo apskaičiuojant tam tikrus niuansus. Bet čia labai sunku apskaičiuoti savo aukštį, greitį ir visą tai reikia teisingai sukalkuliuoti ir patirties daugiau reikia. Visus metus į padangės kylantis adrenalino mėgėjai trokšta nekasdieniškų pojūčių. Trokšta to, kas leidžia kuo ilgiau kyboti virš žemės ir justi tai, kas duota paukščiams. Skraidyti žiemą ar vasarą teikia daugiau malonumo ir įspūdžių. Apie tai kalbėjome su šio pomėgio entuziastu. Iš tiesų tai ir vasara ir žiema yra visiškai skirtingas skraidimas. Žiema daugiau, sakykim, tokia egzotika. Na, iš tiesų įspūdinga. Visai kitaip atrodo tiek žemė, tiek visa aplinka, tiek patys pojūčiai yra visai kiti. Kasmet Lietuvoje populiarėjanti parasparnių pramoga sužavi vis daugiau žmonių. Bet kas juos užkabina šiame pomėgėje ir kodėl jie skraido? Atsakymai skamba panašia gaida. Svajonė buvo visą laiką skraidyti ir tai pigiausia priemonė gyvendinti savo svajonės, galima sakyti. Dėl to ir lėktuvas telpa bagažinį ir ant spintos ir nereikia sukti galvos. Už tą laisvės pojūtį, kurį patiri, kaip pakyli nuo žemės, atsiplėši, ausise tik tai vėjas švilpia, aplinkui daugiau nieko nėra, absoliuti erdvė. Tai labai sunku iš tiesų nupasakoti žodžiais, tai reikia pajausti. O kokios emocijos gali aplankyti, kai sklendai danguje, kur tyla, tu ir parasparnis? Pradžioje ten būdavo baisu, širdis plakdavo dažniau, o dabar tai tiesiog labai gražu. Netrodydavo per daug ten tų virvučių tada pačiai pradžiai? Pradžioje jo, ten visko per daug, rankų trūksta, proto irgi kartais, paskui ten viskas atsistoja į vietas ir viskas labai gražiai gaunasi. Parasparnių sporto entuziastams dangaus platybės savotiška žaidimo aikštelė, kurioje jie nuo žemės į dangų žvelgiančius smalsuolius užburia įspūdingų šou suktukais, o tai tiesus kelias pasivaikyti adrenaliną. Tik klausimas, ar to norisi? Stengiamės, aišku, skraidyti saugiai, bet truputį padarom ir kokią nors vieną kitą figūrą. Ar angilį spiralę, ar kažkas panašaus, kad šiek tiek dinamiškiau paskristi, pabandyti tokią, žinot, kaip na, ne vien tik tai paprastas skrydžio, bet truputėlį veiksmo daugiau, nes ore skrendi, landšaftas keičiasi pakankamai, sakykime, nedaug. Ir tam, kad save truputį paskatinti, paerzinti galų gale šiek tiek, tai norisi to tokio adrenalino dozę gauti karts nuo karto. Dar vienas tradicinis renginio momentas – užgavėnių karnavalas danguje. Linksmoji šventės dalis atrodė taip. Pirmajam nepasisekė, skrido atostogauti, tačiau geri norai ir liko tik gerais. Dabar taip sugalvojo vidury žiemos apsirengti, pasakykit. Į atostogų su mergina važiavau ir kažkaip atsiradau Trakuose, nusileidau. Ne į tos kraštus išskraidino kelionio agentūra. Palauk, nedėk. Ar patiko? Tikrai labai patiko. Tik aišku, turėsiu nusiskundimų kelionio agentūrai, kadangi biški per žema temperatūra buvo. Jie sakė, kad Bahamose būna 30 laipsnių, o dabar kažkėl -10. Kas atostogauti, о kas ir žuvės в дангу кило. Нет, большая рыба клюнула и утянула нашу удочку. Но мы не теряем надежды поймать все равно большую, красивую, крупную рыбу. Kol šie danguje žuvies ieškojo, kur buvęs, kur nebuvęs, arabas ant Lietuvos žemelės nusileido. Allah ir gevn gör dirgers.
Я только по-русски говорю. Только? А сейчас по какому говорили? Это был ломаный арабский. Знаете, летать в самолетах, бывает, что мы знаем о случаях, когда террористы нападали, поэтому знать арабский должен каждый уважающий себя пилот. Netrukus ir raudonosis klounas parskrido, tik nuojauta kuždėjo, kad be laimikio. Ну и как клоунам полет? Ой, супер, но рыба почему-то куда-то убежала, так и не смогли найти, представляете? Наверное, на глубине где-то, очень глубоко. Не высоко, а глубоко. Вот. Štai tokia dar viena įsimintina šaltos žiemos diena, kurios nuotaiką, reginį ir įspūdžius pabandėme perteikti jums. Dažniau žiūrėkite į dangų, juk ten ne tik žvaigždė žiba. Rubrikoje sportas apie motokrosą be dulkių. Lietuvos žiemos motociklų kroso čempionatas atgimė ir tapo itin dideliu išbandymu tiems, kurie nepabūgo jame sudalyvauti. Vėjas ir pūga lauke, adrenalinas širdyje iššaukė motyvaciją įveikti ne tik atšiaurę žiemą, bet išbandyti techniką bei save. Idėja atgaivinti Lietuvos žiemos motociklų kroso čempionatą brendo jau senai. Idėja žiemos, tai buvo tarybų turbūt Lietuva. Visą laiką vykdavo vienas toks kaip ir pagrindinis žiemos etapas. Mes ilgai diskutavom, ilgai galvojom, kaip padaryti žiemos čempionatą, kadangi dabar pati technologija pažengus į priekį ir padangas pradėjo gaminti su dygliais. Bet pačių padangų kaina yra gana didelė, kad priimti tokį sprendimą, kad visi naudotųsi vieno gamintojo ar tai pačio to karbo aukštis, plotis ir tai visi paskaičiavimai. Tai nusprendėm padaryti čempionatą su paprastom padangom. Jas galima tik tai įpjauti, pasirinkant minkštą gumą. Kadangi tai pagal Lietuvos motociklų sporto federacijos nuostatus rengiamas čempionatas, kuriame sportininkams nebuvo leidžiama važiuoti su dygliuotomis padangomis, tad sportinis važiavimas atrodytų mažų mažiausia beprotystė. Tačiau tame yra ir svarių pliusų. Važiavimas tokiam padangom, ką norėčiau pabrėžti, kad labai lavinasi sportininkų technika. Šitokiom sąlygom su padangytėm, kurios neturi pačių dyglių, turi apgalvoti, turi duoti gazą ant posūkio, nepersistengti, nes tiek karšti vyrukai jie nepasiekia čia gero to tikslo, kurį galima būtų vasarą. Čia paprasčiausiai turi būti mąstymas sportininkų. Važiuodamas su dygliais, pradėti važiuoti be dyglių, tai čia labai jau stipru, kaip sakant. Dėl 2 ratų, dėl dviračių. O keturačiams jiems tik tai turbūt pačio greičio, su dygliais gali greičiau važiuoti ir stabiliau. O be dyglių jau tu turi gaudyti tą motociklą ir čia kūnas, vestibuliarinis aparatas veikia, viskas labai šaunu. Kauno Aleksoto oro uosto trasoje smalsumą kurstė sportininkų gebėjimai įveikti vieną ar kitą plėdėjusį posūkį, kurių pravažiavimą vainikuodavo kylančios sniego dulkės. Lietuvos motociklų sporto federacijos prezidentas juokavo, kad sunkiausia užduotis buvo dulkės. Aš dabar, kaip sakant, sulaukiu šito rezultato, kiek susirinko dalyvių, nes buvo dalyviams paskelbta bent jau prieš mėnesį gerą, kad vyks toks čempionatas ir toks noras buvo. Pasiskambinau keliems tikrai perspektyvės sportininkas, sakau, ko nedalyvaujat, sakau, viską padarėm, trasa nebedulka, ko nevažiuojat, ko trūksta. Tyla, nieko neatsakė. MX1 motociklų klasėje didesnė intriga neužsimezgė. Tiek pirmame, tiek ir antrame važiavime nepralenkiamas buvo Domas Grundelė. Airimas Lukšė antras, Saulis Zalinkevičius liko 3 vietoje. 85 kubinių centimetrų klasėje važiavo tik 2 jaunieji dalyviai – Titas Balvočius ir Artūras Daravičius. Emocijų buvo daug, tad lengva šiems sportininkams tikrai nebuvo. Sniego skonį pajuto ir vienas, ir kitas. Tačiau pirmasis važiavimas sėkmingesnis buvo Artūrui, o antrajame, likus 2 ratams iki finišo, abu varžovai griuvo. Artūras motociklo neužsivedė ir nefinišavo.
Motociklų su priekaba klasėje važiavimuose pirmos pozicijos iš rankų nepaleido Vytauto ir Andžejaus Račkų ekipažas. Pagirių motokroso atstovai Olegas ir Igoris Kretininai pirmajame važiavime finišavo antri, tačiau sėkmė antrajame važiavime nuo jų nusigrėžė. Įlėkę į pusnį jie nebegalėjo užsivesti savo motociklo ir finišuoti. Tad Biržiškelių Tauro Variakojo ekipažas pirmajame važiavime finišavęs trečias, o brolių Kretininų nesėkmės galutinėje įskaitoje įsitvirtino antroje vietoje. Keturračių klasės kovose Irmantas Tamuliūnas buvo nepavėjamas ir tapo savo klasės nugalėtoju. Kęstutis Juozaitis bendroje įskaitoje buvo antras, o latvis Reinis Baloris trečias. Atgaivintas čempionatas neužges ir taps gražia tradicija palydėti žiemą. Aš manau, kad mes atgaivinam ir manau prijungti šitą mūsų renginį ir čempionatą prie pačių užgavinių. Pamastėm, kad labai ilgai žiema mums susilaiko ir mums ją reikia išvaryti greičiau. Tai mes stengiamės suburti kuo daugiau sportininkų su keturračiais, priekabom ir dviračiais, sukelt tokį triukšmą, kad ta žiema paspruktų iš mūsų greičiau. Kovo 3 dieną Kauno rajone Lakų seniūnijoje aidės motociklų gausmas. Mačai vyks Supermoto taurės Sauliui Vaičiuliui atminti. Tai verta pamatyti, prisijunkite ir jūs. Dėkojame, kad šį pusvalandį buvote su Teritorijos laida ir mūsų herojais. Mūsų laidą internete gyvai taip pat galite matyti Lietuvos ryto televizijos portale tv.lrytas.lt. O mes susitiksime po 2 savaičių gražaus ryto su Lietuvos ryto televizija. Sudie. Mano darbas jau pradėjo strigti. Mes taip ir supratom. Anksčiau atlaikydavo 1 dieną. Dabar atlaiko pusę dienos. Hebra, man atrodo, kraunam šitą laivą, kol nepatvino, o paskui, kai jį pakels išnešim, galėsim išplaukti. Gal nunešti? Laidos partneriai Flamingo Pink Sushi. Malonios staigmenos sushi mėgėjams.